Gerbiamas Surskijai, praėjusią savaitę jau kažkaip pakalbėjom su pačiu apie tai, kad į Vilniaus mero postą kandidatuos Artūras Zuokas. O dabar gal sakau, reiktų aptarti gerbiamų socialdemokratų šansus? Tai šansų nėra jokių, galim tęsti laidą. Na nu, bet pagaidu, sako, kad į Vilniaus mero postą gali kandidatuoti Rasa Butbergytė. Na nu, nu, ir kas, ir kom, jinai, kom, tai, kom tai kaip tai nusipelnus? Na nu, kaip buvo finansų ministrė. Kaip ir šimonyytė. Ačiū, gal jau tiek to? Palaukit jį, dar buvo ir valstybės kontrolierių. Kontrolierių aš nemėgstu dar labiau negu finansų ministru. Netikiu, kad ir likusie Vilniečiai mėgsta. Jiems, kad tik tai tavo bilietėlį pamatyti. Jokiojus atjautos ir žmogiško intimumo. O tada nu, Linas Janaukas. A kas toks yra Linas Janaukas? Seimo narys, buvęs aplinkos viceministras. Na, tai mes, reiškia, dabar visi norim, kad ant Vilniaus būtų dar daugiau pievų priveista, kuriuose užsiveistų dar visokios kitokios erkės papildomas su Danyjėliais visokiais. Tai mes šito norim. Nu, jau ne. Na, nu, tada dar yra Juozas Olikas. O, oh, žmogus su varlytė ir auksiniu šaukštu. Tačiau viskas apie jį pasakyta. Jūs mane surskai iki galo neišklausę, atimerus pretenduoja Juozas Olikas jaunesnysis. Na, kitaip teikit, jaunesnysis. Taip jaunesnysis. Nes jai tom labiau netinka. Nes, nu tai jie du su Jožu Oliaku yra galimai giminės. Surski, tai čia tėvas ir sūnus. O, nu, va, prašau. Dabar matai, koks stiprus ir mano, ir yra mano dedukcinis mąstymas. Jo, ką mes čia dar turim kandidatų? Yra dar du buvę ambasadoriai užsienyje - Motuzas ir Valionis. O, čia jau Valio, čia jau panašiau. Socialdemokratai jau tiek nepopuliarūs ant Vilnius, kad jie vis lieka į Vilnių tik kažkokį tai savo... Kaip kokį tai savo ambasadorių, gačius kaip į... tik atsiūsti kaip ambasadorių, kaip į kokį užsienį. Sūrskia, apačiam ne keista, kad sąrašai neliko Gintaldo Palūtsko. Šito liego žmogeliuko, kuris likus trims dienoms iki karo Ukrainoje pasakė, kad kalbas apie karą neįtikina. To paties. Net tai žmogus metamai vištomis rūpinasi, ko pasiekoje nėra laiko Vilnius klausimais užsiminti. Ar jūs, ponas, mokėtumėt pasigaminti kogelį mogelį? <laughs> Na, o jeigu reiktų mokėčiau. Aš akivaizdžiai per geros nuomonės apie jumis. <laughs>